Iš Rygos šiandien nuskambėjo pranešimas, pareiškimas iš jų ministro, kad Rusija dabar yra nusekinta tiek, kad bent du metus jinai tikrai nepuls NATO valstybių. Ar sutinkama su tuo? Žinoma, ne. Žinoma, ne, nes tai yra tokios pasakos, kurias vieni kitiems pasakoja, reiškia, Latvijai, Estai ir ten gudročiai lietuvių pasiklausė Arestovičiaus. O jeigu peržiūrėtum ten ukrainiečių ekspertų pareiškimus, tai pamatytum, kad jie nuo pat, reiškia, karo pradžios, maždaug jau nuo antro mėnesio pasakojo, kaip Rusijai baigėsi rezervai. Ir kaip jie jau nebeturi ką pakviesti. Šiandien, aš tau pasakysiu, nacionalizmo lygis Rusijoje yra stipriai pakilęs, Rusai gerai finansuoja savo savanorius ir tų savanorių nestinga. Tai yra, jie kūrė apmokamas kariuomenės, kurios netaip skaudžiai, kurių netektis netaip skaudžiai atsiliepia visuomenėje. Negu šauktinių, ar ne? Ir aš tau pasakysiu dargi daugiau, kad tikėti, kad Rusijos generalinis štabas, reiškia, nepasilikdamas rezervų viską metė į Ukrainą, gali tik tai visiškai naivus žmonės, absoliučiai nesuprantantis karinės situacijos. Maždaug, žinai, kaip vienas mano senelis sakydavo, kad be aukštą karą mokslą žmogus yra keula. Labai stipriai aukštai čiodamas. Tai čia tas taikytina visiems šitokiems šnekėtojams. Rusija netgi ir būdama sužeista, o dabar jinai tik tai apdraskyta, yra mirtinai pavojinga. Ir taip ją reikia ir traktuoti. Lietuva turi kurti adekvačią situaciją, gynybinę sistemą, o ne pasakot savo pasakas, kaip NATO ateis ir jiems padės. NATO žinoma ateis, bet tol, kol NATO ateis, mes turim neįleisti priešininko į savo teritoriją. Ir tokį tikslą reikia statyti ir tam skaičiuoti reikalingus gynybinius pajėgumus. Jo labiau, kad aš dar nuo pat vaikystės atsimenu šitą, kad visada buvo keliamas klausimas, dar ir kai suprantat, amerikiečiai statė filmus, ten, pavyzdžiui, The Day After, pavyzdžiui, ten Diena Po, reiškia, kad visada yra svarstymai, ar apskritai amerikietis aukos Čikagą dėl Berlyno, ar ne? Nes vakarų Berlynas irgi buvo neapginamas, kaip žinai, šitą, iš principo, tik tai atkariaujamas. Tai aš manau, kad tie svarstymai visą laiką vyks ir mūsų šitie visi, kaip tu sakai, naudingų kvailiukų straksėjimai tik tai gilina problemą. Aš taip suprantu. Aš dar kartą noriu, reiškia, mūsų klausytojai pabrėžti, kad pasibaigus šaltajam karui, tais 92-3, kuomet visose konferencijose ten kiekvienas kalbėtojas pradėdavo savo kalbą, reiškia, žodžiais pasibaigus šaltajam karui ir sugriuvus jau buvusiai Tarybų sąjungai, tai buvo kaip štampas. Fukujama sakė, kad istorija baigėsi. Jo, istorijos baigėsi. Tokio šnekos, reiškia, buvo tęsimas ir tada, kai jie visi tuo patikėjo, jie nustojo finansuoti savo ginkluotąsias pajėgas. Tos aukščiausias pavyzdys yra Vokietija. Kitas pavyzdys yra Prancūzija, kai ten pateikia Ukrainai 14 Cezario haubicų, Prancūzai pradėjo skaičiuoti, kas lieka pas juos. Ir pasakė, kad jie taip pat nebeturi resursų, kaip ir neturi vokiečių. Geresnė padėtis pas Britus, bet jie taip pat nėra sandėlis. Labai daugelis ten ukrainiečių, jie tiesiog nesuvokia, jie galvoja, kad jiems neduoda specialiai ir susikuria krūvą teorijų, kodėl jiems neduoda. Tas pat Zelenskis tą sako, kad jūs mums nieko neduodat, mums mažai reikia daugiau. Aš apie Zelenskį nepraleisiu progos pasakyti tau, kaip Zelenskio mylėtojai. Kad jeigu Zelenskis už gynybai skirtus pinigus nebūtų statęs kelių, kurie yra labai naudingas biznis, kurie labai puikiai pasitarnavo rusam, kaip galima greičiau atsidurti prie reiškia, Kijevo ir kitų stambių miestų. Vat jeigu jis būtų naudojęs gynybos pinigus pagal paskirtį, tai Ukrainai nebūtų reikėję prašinėti tokiais kiekiais, reiškia, ginkluotės. Taip, o jis tą darė nepaisydamas mirtino pavojaus.
Jis tą darė netgi tada, kai rusai, reiškia, metus laiko ruošėsi ir mes visi tą matėm. Ir kai rusai nuo gruodžio mėnesio stovėjo Ukrainos pasienyje, šaldami užpakalius, reiškia, lietuje ir šalnose, Zelenskis ir toliau neginklavo Ukrainos. Na, Arestovičius irgi sakė, kad nepūstė rusai, nu vaikėt čia. Apie ką aš jums ir pasakau. Kad visi šitie šnekoriai, jie sutinkamai su situacija, jie teikia kažkokius tai pasakojimus. Bet na, jeigu tu nesi politologas, tu negali teikti, kad to nebus ar kad tai bus. Valstybės vadovas yra krizės menedžeris. Tai reiškia, kad jisai turi matyti visus scenarius ir jis turi žinot, ką jis darys, bet kurios scenarijos atveju. Taip, po grįžtant į Lietuvą galima pasakyti, kad Lietuva turi Tarptautinių santykių ir politikos mokslo institutą, kuris iškepa po kelias dešimtis ekspertų kasmet. Ir matom ekspertizių rezultatus tikriausiai, ar ne? Na, žinoma, gerai, kad šitie žmonės yra ruošiami, bet jeigu jie staiga pradeda galvot, kad jų uždavinys yra toksai kaip pas Baba Vanga arba pas, reiškia, astrologės ar kortų metėjas, tai yra nuspėti ateitį, ja, tai čia yra tragedija. Nes jeigu tu žvilgtelsi į pagrindinės valstybės pasaulio, konkrečiai Jungtinės Amerikos valstijos, jie neužsiima ateities spėjimų ir nekuria strategijų pagal tos spėjimus. Jie tiesiog dirba su lyg šią dieną, jie sprendžia klausimus tada, kai ateina jiems eilė, bet jie yra pasiruošę visiems galimiem variantam. Lygiai tą patį turim daryti mes. Jeigu tu negali turėti materialaus pasiruošimo, tai tu turi turėti psichologinį, tu turi turėti vadybinį pasiruošimą, tu turi turėti planus, tu turi turėti sutartis, ryšius, kontaktus. Supranti, čia yra požiūrio klausimas. Na, požiūris, kuris yra tinkamas vadovui ir kurio turi vadovautis Lietuvos vadovai, vadinamas paveikios akcijos filosofija. Tai reiškia, kad tavo poveikis situacijai visada yra galimas.